Man 20 keli. Sveiki tie, kurie dabar klausosi žinių radio. Ačiū, kad esate kartu. Su jumis laida Man 20 keli, vieta, kur kalbame su jaunai žmonėmis Lietuvoje. Laida pristato jaunimo naujienų portalas žinauviską.lt, o prie mikrofono esu aš, Karolis Vyšniauskas. Metų jaunimo ambasadorius. Tokį titulą, ką tik gavęs žmogus, šiandien bus mūsų laidos svečias. Jis dirbo Vokietijoje, Bonos mieste, tarptautinėje organizacijoje IJAB, ką tai reiškia, jisai tuoj pats pasakys. Šiandien trumpam grįžęs į Lietuvą ir yra mūsų studijoje. Jo vardas yra Evaldas Rupkus. Evaldai, sveikas atvykęs į Man 20 kelis. Labas, Karoli. Leisk pradėti citatą. Evaldas Rupkus vertas tapti metų jaunimo ambasadoriumi, nes kūrė ir rūpinosi jaunimo politiką nuo ankstyvo amžiaus naujojoje Akmenėje, o vėliau visoje Lietuvoje. Į jaunimo politiką žvelgė labai plačiai, nes visada įsitraukdavo į tarptautinę veiklą. Pasirašo Lietuvos jaunimo organizacijų taryba. Sveikinu. Ačiū. Primenam klausytojams, kad tu nesi vienas, gavęs šį titulą šiemet, yra dar du žmonės, tai yra Kornelija Macevičiūtė, ji yra medicinos studentų atstovė Jungtinių tautų asamblėjoje ir Nerijus Buivydas, pirmosios Lietuvoje demokratiškos mokyklos įkūrėjas. Manau, su jais taip pat susitiksime studijoje, bet šiandien visas laikas tau, Evaldai. Ačiū. Papasako tiksliau, ką tu darai. Tu dabar dirbi Bonoje, Vokietijoje, ten rūpinėsi sakyčiau, jaunų žmonių reikalais Vokietijoje, ar tai būtų teisinga? Ne. Rūpinuosi ne tik jaunų vokiečių, bet apskritai visų europiečių. Ir Europos sąvoka yra ne tik Europos Sąjungos, nors Europos Sąjunga ir labiausiai remia mūsų veiklą, bet visa geografinė Europa, tai 49 valstybės, kurios yra mūsų Europos žemynė. Aha, ir už ką tu esi atsakingas? Aš esu vienas iš didelio projekto koordinatorių ir tas projektas siekia įtraukti daugiau jaunų žmonių į politinį dalyvavimą. Tai mes tai norime padaryti, kurdami naujas inovacijas ir viena iš tų inovacijų remiasi e-dalyvavimo principu. Mhm. Tai reiškia, kai jauni žmonės gali ne tik diskutuoti, išreikšti savo nuomonės, ir ne tik rinkimų būdu, bet ir gali naudodamiesi technologijomis, tai pavyzdžiui, specialiomis interneto platformomis arba programėlėmis. Paaiškinkas yra dalyvavimas. Ar tai reiškia, kad žmonės patys eitų į politiką, ar tiesiog ateitų balsuoti per rinkimus, ar burtus į organizacijas, ar visas šitas? Taip, politinis dalyvavimas yra labai įvairus, jisai susideda iš skirtingų elementų ir balsavimas arba rinkimai, tai yra tik viena iš politinio dalyvavimo išraiškų. Ir iš tikrųjų mūsų darbas yra skatinti politinio dalyvavimo kultūrą, tai kad žmonės nuolat pasakytų, ką jie galvoja ir kad išreikštų savo mintis, nuomonės ir kad tai nevyktų tik kas ketverius metus, kai eina atiduoti savo balso prie balsadėžių. Kiek laiko jau dirbi šį darbą? Šį darbą dirbu neseniai konkrečiai su šia tema, bet šiaip jaunimo politikoje su nuo priklauso nuo kada skaičiuotum, bet bent pastaruosius 13 metų tai tikrai. O, kiek tau dabar? Man 25. Tai daugiau negu pusę gyvenimo tu skyrei jaunimo politikai. Taip, taip. Pradėjai kiek? 12? 13? Taip, jeigu pradėtume galvoti, tai iš tikrųjų galbūt pradėjau būdamas 10, kai dirbau tavo darbą. Buvai žurnalistas? Taip, buvau radio redaktoriumi ir laidų vedėjų. 2 metus turėjau Naujojoje Akmenėje, vietinėme radijoje, laidą vaikam ir jaunimui. Būdamas 10 metų, tu vedėjai radio laidą. Taip, iš pradžių turėjau kolegų, kurie man padėjo, bet po to kolegos mane paliko vieną ir kartais reikėdavo ir pačiam prie pulto sėdėti, nes, na, turėjau savaitgalio ankstyvą rytą ir, aišku, niekas nenorėjo šeštadienio ryte didžėjauti kartu su manim. Fantastika. Ar dabar nuo jo Akmenė tai vyksta? Yra kažkoks 10-metis, kuris deja, vado radio laidą? Nebėra tos radijos stoties, nebėra netgi pastato, kuriame buvo radijos stotis. Daug dalykų pasikeitė, bet manau, kad tai buvo man pačiam asmeniškai mano pradžia.
Ir tai aš dabar darau skirtingais būdais, nes radijas irgi yra viena iš informacijos ir žinių sklaidos priemonių. Ir dabar mes tai darome, kurdami irgi naują dalyką su kolegomis. Ir tai yra irgi viena iš priežasčių, tikriausiai, kodėl mane apdovanojo metų jaunimo ambasadoriumi, tai kad mes bandome sukurti jaunimo informavimo ir konsultavimo sistemą. Tai kur būtų galima naudotis ne tik radijų ar žiniasklaidos priemonėmis, bet kur jauni žmonės atėję į vieną konkrečią vietą, gautų visus atsakymus į jiems kylančius klausimus ir visas informacinės paslaugas. Galbūt Lietuvoje sukurtas tinklalapis žinau viską.lt, kur ir paminėjau laidos pradžioje, jis yra mūsų laidos partneris lėmės ir ačiū už tai, bet iš ties laidoje tiesi ne dėl to, kad esi sukūręs šį tinklalapį, tiksliau esi vienas iniciatorių, kaip suprantu, bet tiesiog, kad tu darai daug teisingų dalykų, manau. Bet papasakau apie žinau viską.lt. Tai yra tarsi tokia Lietuvos jaunimo informavimo vieta, kur tu gali rasti informaciją, pavyzdžiui, jeigu tu nori tarptautinės kažkokios savanorystės, rasti vietų, kur tai daryti, arba darbo, pavyzdžiui, Amerikoje ar Kanadoje. Studijų galimybės. Studijų taip pat, ten yra visa informacija surašyta. Taip, tu ir buvai... tavo teisės ir įvairūs skirtingi dalykai, kurie yra aktualūs jauniems žmonėm. Tai mes 2012 metais nusprendėme, kad reikia tai padaryti dar labiau prieinamą ir suprantamą jauniems žmonėm, todėl pervadinome iki tol buvusį Eurodesk LT puslapį, žinau viską LT, ir iš tikrųjų susilaukėme dar daugiau lankytojų ir pamatėme, kad vietinis prekinis ženklas veikia dar geriau, nors mes nieko neparduodam, nes tai yra vienas iš pagrindinių principų, kad jaunimo informavimas yra nepriklausomas nuo komercinės, politinės, religinės, ideologinės ir taip toliau įtakos. Žinau, kad kai jūs sukūrėt šitą tinklalapį, buvo ir tokių žmonių, kurie sakė, kad ei, dabar jauni žmonės sužinos apie visas galimybės keliauti po Europą ir po pasaulį apskritai ir jie išvyks iš Lietuvos. Ir iš ties daugybė jaunų žmonių yra išvykę iš Lietuvos, nebūtinai, kad jie perskaitė, žinau, viską LT naujienas, bet kaip tu į tai žiūri, ar skatinate emigraciją savo šiuo juodu darbu? Juodu darbu. Ne, juodas darbas turėjo nuskambėti kaip blogas dalykas, bet dabar gavosi kaip komplimentas. Taip, darbas iš tikrųjų yra juodas, nes yra labai daug jo ir yra labai sudėtinga ir patiem profesionalam, kurie atrenka ir paruošia informaciją jauniem žmonėm, išverčia ją į jiem labiau suprantamą kalbą. Tai yra iš tikrųjų labai didelė užduotis ir sudėtingas darbas, kurį daro dabartiniai programos redaktoriai, savanoriai ir atstovai visose Lietuvos regionuose. Bet jeigu kalbant apie tą emigracijos skatinimą, kartais nuskamba tokių dalykų, bet aš manau, kad reikėtų galbūt pažiūrėti truputėlį iš skirtingų perspektyvų, nes Lietuvoje tikriausiai yra tokia situacija, kai jau nereikia nieko informuoti apie emigraciją kaip vieną iš sprendimų savo turimai situacijai. Dėl to galbūt yra geriau, kai žmonės yra pasiruošę ir žino, kas laukia jų, jeigu jie išvažiuos į kažkokį nežinomą Anglijos universitetą ir jo išduotas pažymėjimas vis dėlto nebus pripažįstamas Lietuvoje ir bus išleisti veltui pinigai, praleistas ilgas laikas ir reikės tą visą dalyką kartoti kitame universitete. Tai aš visą laiką esu už tai, kad žmonės žinotų, kokia yra iš tikrųjų situacija, kad jie turėtų visą informaciją tam, kad galėtų priimti informuotus sprendimus. O kokie jie bus, tai čia mes negalime to nulemti ir bandyti parduoti tam tikrus dalykus, tai nėra jaunimo informavimo darbuotojų užduotis, nes kitaip mes augintume vėl visuomenė, kuri nesugeba priimti savarankiškai sprendimų, kuri nesugeba kritiškai mąstyti, kuri nesugeba vertinti savo situacijos, vertinti aplinkos ir taip, remdamasi tuo, nuspręsti, ar aš pasilieku čia, ar aš važiuoju, aš gal važiuoju trumpam, grįžtu, važiuosiu dar kažkur. Aš manau, kad nors galbūt būtent šiandien atrodo, kad šitie dalykai tampa tam tikra utopija arba kad tai yra prabangos dalykas, kurį mes paturėjome dabar kurį laiką. Ką turiu minti? Turiu minti didelės diskusijas dėl sienų, dėl nacionalinių valstybių, rolės iškilimo, dėl kylančių radikalizmo bangų ir taip toliau. Bet aš manau ir man pačiam kartais būna sudėtinga atsakyti, iš kur tu esi,
aš žinau taip, aš esu lietuvis, bet fiziškai aš negyvenu Lietuvoje ir dėl to, bet man prieš tai teko gyventi ir Austrijoje, ir Šveicarijoje, ir vis tiek vis grįždavau Lietuvą ir vis tiek, kaip girdisi, esu širdimi ir kalba vis dar čia. Mhm. Dėl to nemanau, kad apskritai judumas ir ypač Europos rėmuose turėtų būti kažkam problema. Nes tai tik atveria galimybės ir suteikia mum progą pamatyti dalykus truputėlį plačiau ir pamatyti kartais ir kitą perspektyvą, kurios mes kartais čia galim ir nepamatyti. Be abejo, judumas, labai gražus žodis. Čia galbūt jūsų pačių sukurtas. Mobilumas irgi. Ne, mes tokio nekūrėm čia. Vertėjai sukūrė. Aha, ir iš ties, kodėl tau rūpi dalykai Lietuvoje? Juk tu galėtum būti savo Bonoje, dirbti su Europos bendrais reikalais ir niekada į Vilnių ir negrįžti. Arba į Naują Akmenę. Bet tau širdis to neleidžia. Taip, nes yra pradėtų dalykų. Mes 2011 pradėjom kurti jaunimo informavimo sistemą Lietuvoje ir tai man yra labai svarbu, nes aš tai priimu kaip savo asmeninę atsakomybę, kad tokio dalyko reikia. Man pačiam kažkada, kai reikėjo priimti sprendimus, ką aš dabar darau, ar aš važiuoju tęsti savo mokyklos Šveicarijoje, kur aš noriu studijuoti, ką aš darau su savo gyvenimu, ar išsikraustyti iš tėvų ar ne, kur eiti dirbti. Tai yra tie klausimai, kuriais jaunas žmogus yra užmetamas per labai trumpą laiką ir su reikia pripažinti labai mažais gebėjimais pasverti ir priimti pamatuotą sprendimą. Tai būtent čia ir yra ta vieta, kurioje šitoje pilkoje zonoje, kai kartais jau esi baigęs mokyklą ir klausimas, ar aš išvažiuoju, ar aš dirbu, ar aš studijuoju, yra toks labai didelis ir svarbus. Ir dėl to aš noriu dabar irgi kažką dėl to padaryti, kad jauniems žmonėms tie sprendimai būtų paprasčiau priimti. Ir tos paslaugos, kurias mes bandom sukurti, tai yra jaunimo informacijos centrai, portalas, žmonės, kurie važiuoja į vietas, kur yra jauni žmonės ir informuoja juos, konsultuoja juos, tai ir yra tai, ko mano nuomonė dar labai trūksta Lietuvoje, kas jau yra išvystyta kai kuriuose Europos šalyse ir iš ko mes galime labai daug išmokti. Gerai, o tu pats kaip atsidūrė Vokietijoje galiausiai, nes kiek metų ten gyveni dabar jau? Antri metai, ir ne, tai, bet tu prieš tai, kai buvai Austrijoje, Šveicarijoje, bet mokyklą tu baigiai Vilniuje, nes tai irgi tavo tam tikras kelias buvo iš Akmenės į Vilnių, paskui į Austriją ir visur kitur. Jo, tarp Akmenės ir Vilniaus kelias buvo ilgesnis, jis buvo per Ementalio slėnį Šveicarijoje. O kaip ten atsidūrė? Aš ten dalyvavau jaunimo mainų programoje, YFU, Youth for Understanding, kuri irgi jau veikia daugelį metų ir jinai buvo įkurta po antrojo pasaulinio karo tam, kad padėtų Vokietijos ir Amerikos jauniem žmonėm suprasti vieniem kitus. Ir tai yra irgi vienas iš dalykų, kuris labai stipriai pakeitė mano gyvenimą arba iš kurio aš labai daug išmokau. Nes, žinoma, kalbinės kompetencijos ateina savaime, nes aš nuvažiavau į Šveicariją, o Šveicarijoje niekas iš tikrųjų nekalba, tikrai vokiečių kalba, tai reikėjo išmokti dvi kalbas, ir vokiečių, ir tą šveicarų vokiečių, bet tai suteikia, na, atveria naujas galimybės, nes aš po to galėjau dirbti tose vietose arba užsiimti tais dalykais, kur buvo reikalingos šitos kompetencijos. Prie to aš turiu antrą šeimą, aš ją iš tikrųjų taip vadinu, kuri yra ten, kuri yra Šveicarijoje, nes aš su jais praleidau metus laiko ir jie mane priėmė kaip savo vieną iš vaikų. Ir iki šiol mes bendraujame šeimomis. Mano tėvai nepavydi, tikiuosi, bet mes visi kartu. Ir tai yra, na, dalykai, kurie irgi suteikia naują perspektyvą gyvenime, nes pamatai, kad iš tikrųjų tie skirtumai tarp šalių nėra tokie dideli. O kai tu išvykai, kiek tuo metu buvo? Tada? Man buvo 17. Ir iš kur tu turėjai tiek ryšto, sakyčiau, nes kada tu esi ryšto reikėjo, ypač mažesname mieste, koks yra Naujoji Akmenė, tau visas pasaulis gali atrodyti labai toks tolimas ir tu jauties toks menkas prieš jį, bet tu nusprendė, kad aš turiu vykti į Šveicariją, aš noriu būti ten. Iš kur tai atėjo?
Man taip neatrodė niekada, kad nei akmenį yra labai toli, nei kad kiekvienas iš mūsų yra per daug menkas. Nes man iš tikrųjų patinka vienas, yra tokia irgi organizacija, kuri organizuoja tarptautinę savanorystę ir galima porai savaičių išvykti bet kur pasaulyje ir padėti ten esantiems žmonėm arba padėti spręsti ekologinės problemas ir panašiai, jinai vadinasi SCI ir jos vienas iš šūkių yra, jeigu tu galvoji, kad esi per mažas, kažką pakeisti šiame pasaulyje, pabandyk pagyventi kambaryje su uždarytų uodų. Ir tikriausiai kiekvienam buvo ta situacija, kai uodas tikrai, nors ir jis yra dar mažesnis už mus, bet jis tikrai sugebėjo pakeisti mūsų gyvenimus tą akimirką, kai mes buvom tam uždaryti su jo kambaryje. Tai dėl to aš manau, kad čia reikia tik tai gal, tą perspektyvą truputėlį pakeisti ir pamatyti dalykus iš kitur. Ir mane aišku labai paragino draugai, kurie jau buvo patyrę, kurie žinojo, kokios yra galimybės, kiek daug galima išmokti iš to, nes tai iš tikrųjų yra visų pirma patyriminis mokymas, nes aš nuvažiavau nemokėdamas kalbos, neturėdamas draugų, nežinodamas, kokia tai yra šeima, aš gyvenau, jeigu Akmenė yra mažas miestas, tai ten, kur aš buvau, yra iš tikrųjų kaimas, nes ten tikriausiai gyventojų buvo mažiau negu vietinių karvių ir vis dėlto mentalis, sūrio kraštas. Bet tai yra dalykai, kurie dar labiau atveria perspektyvas ir leidžia pamatyti viską. Aha, super. Pasikalbam apie jaunimo politiką. Paaiškink man, kas tai yra apskritai per dalykas. Nes mes suprantame, kad štai, pavyzdžiui, yra vadinamoji didžioji politika. Nes nei buvo Lietuvoje rinkimai. Mes jame balsuoti, dabar turime kažkokias partijas įme, nes jos yra išrinktos pačių žmonių. Bet jaunimo politika taip neveikia. Ten yra daug jaunimo organizacijų, jos tarpusavį viską derina. Ne, jeigu aš teisingai suprantu, tu šitame reikale sukiesi, kaip ir minėjom, daugiau negu pusę savo gyvenimo. Kaip veikia jaunimo politika Lietuvoje? Pabandom paaiškinti tiem žmonėm, kuriem tai atrodo kažkoks jaunų biurokratų reikalas. Taip nėra. Ir jaunimo politika yra didžiosios politikos sudedamoji dalis. Ir tai tik tai, kad jos išskirtinumas yra kaip ir bet kurios pagal amžiaus grupė arba bet kurios socialinės grupės specifinė politika, jinai apima daug skirtingų sričių. Nes jauniems žmonėms yra aktualu tiek sveikatos klausimai, tiek švietimas, žinoma, labai stipriai, tiek kultūra, tiek sportas, tiek ūkio, žemės ūkio taip pat, nes yra jaunieji verslininkai, yra jaunieji žemdirbiai ir taip toliau. Tai ši politika yra išskirtinė tom, kad jinai yra tokia integruota ir, kaip mes sakom, horizontali, nes jinai dengia daug skirtingų sričių. Ir ši politika yra ir viena iš Seimo temų, ši politika yra ir vyriausybės temų, už šią politiką Lietuvoje yra atsakinga socialinės apsaugos ir darbo ministerija, kuri turi atskirą jaunimo skyrių, kuris ir vysto ir rūpinasi šiais klausimais, kaip ir taip pat yra jaunimo reikalų departamentas. Jaunimo organizacijos, kaip ir bet kokios kitos organizacijos, verslininkų, žemdirbių ir taip toliau, jos tiesiog stengiasi atstovauti jaunų žmonių interesams. Ir dėl to galbūt taip atrodo, kad tik jaunimo organizacijos ten tarpusavį susitarė ir padaro, bet taip nėra, nes jų tikslas yra pagerinti jaunų žmonių situaciją ir nešti tuos vadinamus aktualius pokyčius, kad jauniems žmonėms būtų smagiau, geriau gyventi. Tai reiškia, kad jaunimo organizacijos formuluoja kažkokias pozicijas, susitarė, pasako, ko jauniems žmonėms būtinai reikia ir tada stengiasi tai iškomunikuoti tiem, kurie tuos sprendimus priminėja jau kitame lygmenyje. O tie jau didieji politikai, jeigu aš jos taip galiu pavadinti, ar jie atsižvelgia iš tų organizacijų norus, jų pasiūlymus, nes gali atrodyti, kad ai, na tai čia kažkokie moksleiviai man parašė raštą. Tegul. Kitaip tariant, ar yra kažkokių realių galbūt pavyzdžių, kaip kada tikrai jaunų žmonių balsas buvo išgirstas Lietuvoje ir įvyko pokytis? Taip. Pavyzdžių yra nemažai ir man pačiam, kai aš dar dirbau Lietuvos jaunimo organizacijų taryboje, teko prieš kelerius metus turėjome didžiulę situaciją su jaunimo nedarbu. Lietuva buvo viena iš 8 Europos Sąjungos valstybių narių, kur jaunimo nedarbas buvo
labai didelis ir šita problema buvo adresuota tuometinio Europos komisijos pirmininko Barozo, buvo išsiųstas laiškas ir tada buvo didelis klausimas valdžios institucijų, tai ką dabar darysim su šituo jaunimo nedarbu ir kaip šitą problemą spręsime. Ir tada buvo keletą bemiegių naktų, kai reikėjo jaunimo organizacijom susijimti ir pateikti konkrečius pasiūlymus, tai kaip mes dabar siūlome su šita problema susitvarkyti ir kaip ją spręsti. Ir man taip pat teko dalyvauti tame procese ir teko susitikti tiesiogiai su Europos komisijos atstovais, ekspertais. Tas susitikimas vyko kartu ir su ministerijų atstovais, tai reiškia, kad mes buvome lygiaverčiai partneriai ir tiem, kaip tu vadini, didžiausios politikos atstovam, nors aš manau, kad politika yra visur vienoda ir maža ir didelė, visur kiekvienas pilietis turi lygias teisės ir galimybės joje dalyvauti. Ir ten mes pateikėme keliasdešimt, gal reikėtų sakyti, puslapių pasiūlymų, iš kurių buvo padarytas ir vertinimas, stebėsina, kiek tų pasiūlymų buvo įgyvendinta ir jų buvo tikrai nemažai perimta į ministerijų programas ir kai kurios iš tų programų jau dabar, kadangi praėjo daug laiko, jos yra jau patapusios nuolatinėmis, kaip kad pavyzdžiui nacionalinė jaunimo savanoriška tarnyba, kuri man buvo, aš ją irgi labai palaikiau, nes aš manau, kad jauni žmonės negali per naktį sugalvoti arba susapnuoti, tai kuo jie bus užaugę arba kuo jie bus baigę mokyklą ir ką jie nori studijuoti. Nors valstybė labai nori, kad tos studijų pasirinkimas būtų labai apsvarstytas, bet iš kitos pusės yra labai didelis spaudimas, kad reikia greitai studijuoti ir reikia greitai apsispręsti. Tai tokia galimybė, kaip savanoriška tarnyba, jinai leidžia pabandyti su mažais kaštais, nes tu nieko neprarandi, tau yra padengiamos visos tavo dalyvavimo išlaidos. Ta galimybė veikia ir Europos lygmeniu, ir Europos savanorių tarnyba. Ir man taip pat teko išbandyti, kaip ir sakiau, žurnalisto duoną, teko išbandyti irgi daug skirtingų veiklų, būtent per savanorišką veiklą ir taip aš supratau, ką aš noriu daryti toliau. Tai vat tokia pat galimybė aš norėjau pasiūlyti ir Lietuvos jauniems žmonėms. Ir dabar jie jau yra. Taip. Mhm. Tai kur reikėtų kreiptis dėl tos galimybės, tik kad būtų aišku klausytojams? Tai žinau viską LT, visą tą informaciją galima tikrai nesudėtingai rasti. Super, Evaldai, padarom pertrauką, žinių radijų dabar žinios ir po jų iš karto grįšime ir toliau kalbėsime su Evaldu Rupkumi, vienu iš metų jaunimo ambasadorių Lietuvoje šiemet. Tai grįšim. Man 20 keli. Mes ir vėl žinių radijos studijoje, su jumis laida Man 20 keli, pokalbiai su jaunais žmonėmis Lietuvoje. Prie mikrofono esu aš Karolis Višniauskas, o šiandien studijoje yra svečias iš Vokietijos. Evaldas Rupkus, Lietuvos metų jaunimo ambasadorius. Pirmoje laidos dalyje pasakiau, kad Evaldas yra vienas iš ambasadorių ir įvardėjau dar du žmonės. Pasirodo, kad aš suklydau, kad iš ties jūs visi trys buvot nominuoti, bet Evaldai tu buvai išrinktas. Bet kokiu atveju sveikinimai ir nominuotiesiems žmonėms visi jūs dirbate iš ties mes prie to paties tikslo, kad Lietuvos jaunų žmonių balsas būtų išgirstas ne tik Lietuvoje. Evaldai, mes sustojame kalbėdami apie jaunimo dalyvavę politikoje, aš noriu dar vieną dalyką tavęs paklausti. Kai žmonės pagalvoja apie jaunimą ir politiką, jie tada galbūt pagalvoja apie partijų jaunimą, ar ne, kažkai darbo partijos jaunimas, socialdemokratinis jaunimas ir taip toliau. Aš įtariu, kad tu pats irgi turėjai būti medžiotas partijų, būti įtrauktas jų veiklą, ar ne? Niekada to nebuvo? Ne. Nejutau to ir negavau jokių kvietimų, ne. Kažkokiais tų pokalbių restorane, kur nors ir... Aha, bet tai, nes turbūt daug kam atrodo, kad šita jaunimo politika yra tik tai įžanga į partijų politiką žmonėms, kad štai tu eini, pavyzdžiui, dirbti jaunimo organizaciją, kad tu tikėsi, kad tave pastebės, kad štai tu esi kažkoks aktyvus žmogus ir tada galbūt galėsi vieną dieną patekti į Seimą. Bet tai turbūt nėra, ar ne? Ne to ten žmonės eina, ne to jauni žmonės eina dirbti. Ne to eina, bet yra ir tokių atvejų, ypač vat, per šiuos rinkimus jau yra kuo daugiau, kuo toliau, tuo vis daugiau tų, kurie dalyvavo jaunimo organizacijose, jie tampa Seimo nariais. Ir tai iš tikrųjų yra labai sveikintina, nes apskritai
ta vadinama pasyvi rinkimų teisė, kai leidžiu, kad mane išrinktų, jie naudojasi labai nedaug jaunų žmonių. Aišku, yra problema, kad į Seimą galima kandidatuoti tik nuo 25 metų, o Lietuvoje jaunas žmogus yra tik iki 29, nuo 14 iki 29. Tai yra nedaug laiko, kai tu dar gali iš tikrųjų būti oficialiai jaunu ir būti Seimo nariu, bet iš tikrųjų jaunimo organizacijos ir apskritai gal reikėtų išplėsti, nes mano darbo specifika yra ir darbas su jaunimu, tai nebūtinai reikia būti kažkokios organizacijos nariu, kad galėtum gauti kokybišką laisvalaikį, kad galėtum gauti prieigą prie informacijos, prie mainų, prie veiklos, prie aktyvaus dalyvavimo tiesiog visuomenėje. Ir ką reikia pastebėti, kad keičiasi politinio dalyvavimo tam tikros tradicijos. Man teko pačiam studijuoti politikos mokslus, dėl to aš domiuosi tais dalykais, bet kadangi dabar ir dirbu su tuo, tai yra iš tikrųjų labai įdomu stebėti, kad nors ir organizacijose, kuriuose reikia būti nariu, narių skaičius mažėja, bet politinis dalyvavimas dėl to nemažėja mastais. Mhm. Bet keičiasi būdai, kaip žmonės dalyvauja. Ir tai, man atrodo, yra irgi viena iš tokių, na, indikacijų, kad šiuo metu taip mes gyvename reprezentacinėje sistemoje, kai mes išrenkame partijų atstovus ir jie tada mum atstovauja, bet kuo toliau, tuo vis garsiau politinio dalyvavimo scenoje yra kalbama apie tai, kad žmonėm yra sunku apsispręsti, ar jie yra žali, raudoni, mėlyni ar juodi, kalbant apie politinės spalvas. Tai dėl to, bet jiem yra paprasta pasakyti, kad taip, aš palaikau vieną iniciatyvą, taip, aš norėčiau, kad atsirastų tas ir tas. Ir dėl to yra toks atsiradęs netgi terminas, vadinamas ad hoc, arba tokie šokinėjantis piliečiai. Ir ypač jauni žmonės. Ir tai yra labai stebima netgi per skirtingas rytis, kad sociologai irgi mato, kad netgi kalbėdami apie savo lytinę tapatybę, jauni žmonės nebegali savęs įvardinti tik tai su viena etikete. Ir taip pat yra ir su politiniu dalyvavimu, kur žmonės negali savęs apibūdinti vien tik kaip kairiojo, dešiniojo ar kažkokios konkrečios politinės partijos atstovo. Ir tai yra irgi vienas iš ženklų, kuriuo mes labai stipriai irgi vadovaujamės ir savo darbe, kad neužtenka žiūrėti vien tik tai, kas vyksta per rinkimus arba kas vyksta, kas tuos ketverius metus ir kokie yra to rezultatai, bet reikėtų iš tikrųjų atverti daugiau dalyvavimo galimybių ir kad būtent e-dalyvavimas yra vienas iš būdų, nes Lietuva yra apskritai ir netgi lyginant su Vokietija yra labai pažengusi naudojant technologijas. Tik klausimas yra, kiek mes mokame jomis naudotis ir kiek mes tai darome sąmoningai. Kad būtų aiškiau klausytojams, ką tu turi omeny, kad tu turi kažkokią aplikaciją, kažkokį interneto tinklalapį, kuriame tu gali dalyti ką? Ką būtent jūs kuriate? Nu, labai dažnai tai vyksta savivaldų lygmeniu, kaip pavyzdžiui, savivaldybė perplanuoja miesto aikštę ir tada sukuria arba elektroninę programėlę, arba interneto puslapį, kur žmonės gali pateikti savo pasiūlymus arba savo idėjas, ką jie mato toje aikštėje. Ir po to tie pasiūlymai yra svarstomi, kartu galbūt yra daromas kažkoks piliečių forumas, kurie kartu gali apibendrinti tuos visus surinktus surinktas idėjas ir parengti konkretų jau planą, kurį po to vėl galima gražinti piliečiam, naudojant elektroninius įrankius, jie gali paspausti patinka ar nepatinka, arba nubalsuoti. O yra tokių pavyzdžių, kur nors Europoje, kad tai būtent piliečių idėja būtų galiausiai gyvendinta? Taip, taip. Vokietijoje yra nemažai savivaldybių, kur būtent netgi yra specializuojamas į jaunimo elektroninį dalyvavimą, nes sakoma, kad jauni žmonės yra labai daug, labai stipriai naudojantis technologijas, dėl to ir yra kuriamos atskiros technologijos, kurios būtų pritaikytos jaunų žmonių poreikiam, kad jos būtų patrauklios jiem, ir yra nemažai mažesnių savivaldybių, kurios tokius dalykus daro. Yra ir nacionalinių arba federalinių žemių lygmenių vykstančios irgi iniciatyvos. Bet matant apskritai, kas vyksta Europoje ir Paryžiuje yra irgi visai šviežias toks judėjimas, kai yra kombinuojama ne tik elektroniniai dalykai, bet ir dalyvavimas gyvai. Ir yra labai akivaizdu, kad žmonės tiesiog
na, eina palaikyti tam tikras pozicijas, jie nori palaikyti tam tikrą konkrečią idėją, bet ne ilgalaikį ideologiją. Ir tai yra didelis labai pasikeitimas mūsų apskritai mąstyme, kaip veikia politinė sistema ir kaip veikia atstovavimas politiniam klausimui. Kaip tarant, jeigu, pavyzdžiui, socialdemokratų politikai palaiko kažkokią vieną idėją, jaunimas juos irgi palaikys, bet tai nereiškia, kad jie balsuos už socialdemokratus. Taip. Ir tai nereiškia, kad jie negali palaikyti kitos geros idėjos iš dešiniųjų pusės, pavyzdžiui. Mm. O Lietuvoje irgi tas vyksta, kaip manai? Lietuvoje yra mažai pavyzdžių. E-dalyvavimo, jeigu kalbam apie tai, yra nedaug pavyzdžių naudojant technologijas, būtent taip proaktyviai, kad tos idėjos būtų iš tikrųjų ir įgyvendintos, bet aš tikiuosi, kad mūsų šita kuriama technologija, jinai bus panaudota ir Lietuvos organizacijų ar savivaldos institucijų. Mm. O kaip to apskritai atrodo, kai žiūri jaunus žmonės Lietuvoje, bent jau per šiuos rinkimus buvo labai didelis ir diskusijų, Facebook'e skaičius ir pačių patys dalyvavimo rezultatų rodė, kad daugiau jaunų žmonių balsavo šiemet negu per praėjusius rinkimus. Aišku, galbūt daugelis jų nėra patenkinti rezultatais, bet pats domėjimasis politika atrodo yra išaugęs Lietuvoje. Nežinau, kiek tau tai jaučiasi gyvenant Vokietijoje, bet Bet mano draugai ir Facebook'as yra lietuviškas iš principo. Tai tave turėtų džiuginti. Taip, bet tuo pačiu, matant, taip, Lietuvoje nesimato galbūt dar tų dalykų, kurie labai akivaizdžiai matosi gyvenant Vokietijoje. Tai yra alternatyvių politinių judėjimų arba, na, jie nėra tikrai alternatyvus, jie yra daugiau populizmų besiremintis. Tai tas dalykas yra daugiau neraminantis, nes mes jo nematome. Nes būtent socialinė medija leidžia susikurti tam tikrą socialinį burbulą, kuriame mes esam po to labai nustebę, kodėl netikėtai buvo išrinktas kandidatas, kurio nerodė nei apklausos, nei atrodė iš mūsų ratų. Kurio net Facebook'e nėra. Taip, taip. Ir jo, ir tai yra netgi vadinama profesionaliame darbe su technologijomis ir ypač neapykantos kalbos darbe yra taip vadinama aido kamera, kai mes esam uždaryti į tam tikrą kamerą ir aidi dalykai, kurie yra paleisti į orą. Mhm. Tai vat yra lygiai taip pat ir tiem žmonėm, kurie yra veikiami kitokių idėjų, nes jiem irgi atrodo, kad visi taip masto ir jiem atrodo, kad taip mąstyti ir taip ypatingai kalbėti yra teisinga. Bet iš tikrųjų neapykanta nėra nuomonė. Ir tas yra labai svarbu suprasti ir tai yra labai svarbu iškomunikuoti, nes dažnai yra bandoma paaiškinti, kad na, tai mes čia esam visi demokratija, laisvas žodis ir visa kita, bet laisvas žodis baigėsi ten, kur prasideda neapykanta. Ir daugelis dalykų, jie taip pat vyksta ir Lietuvoje, yra daug trolių, yra didelis susipriešinimas Rusijos klausimais ir panašiai, tai tie dalykai turėtų būti irgi labai aiškiai atskirti ir čia. Būtent yra labai svarbu su to dirbti profesionaliai. Čia yra reikalinga, kad atsirastų žmonės, kurie užsiima to vadinamų medijų ir informacinių raštingumų, kurie sugeba jauniem žmonėm paaiškinti, kaip atskirti kokybišką informaciją nuo nekokybiškos, kaip jos ieškoti, kaip ją atsirinkti, kaip suprasti, kad čia nėra kažkieno nuomonė ar kažkokie faktai išleisti į pasaulį nebūtinai yra iš tikrųjų faktai, jūs reikia tikrinti ir panašiai. Ir tai yra irgi vienas iš dalykų, kuriuos mūsų idėjoje turėtų daryti jaunimo informavimo darbuotojai. Mm. Gal 2017 metais? Labai tikiuosi. Jau jie įvyksta, mes jau rengiame tokius mokymus ir yra grupelė nedidelė iš tikrųjų savanorių, kurie supranta, apie ką mes kalbam ir kurie taip pat rūpinasi tuo, nori, kad jauni žmonės priimtų informuotus sprendimus ir jie jau dabar tai daro, jie bando tai daryti, bet resursai yra labai maži ir taip pat suvokimo yra dar nedaug. Mhm, na, tavo darbas dar tik prasideda, kaip suprantu, ar ne? Evaldai, sėkmės tau ir dar kartą sveikinu su metų jaunimo ambasadoriaus titulu tave. Ir ačiū visiems klaususiems. Primenu, kad su jumis buvo žinių radijo laida Man 20 keli, pokalbiai su jaunais žmonėmis Lietuvoje, kuriuos pristato portalas žinauviska.lt. Portalas, kurio be Evaldo Rupkaus nebūtų. Prie mikrofono buvau aš, Karolis Vyšniauskas. Gražios savaitės jums, jau tuoj kalėdos. Iki. Jūs klausotės žinių radijo.